Kodėl pasirinkai būtent Lietuvos rytą, juk rasinė krylė baukštis ne vietą, pavyzdžiui, VTB? Tai susiklozė taip situacija, tiesiog norėjusi žaisti. Tenai atsitiko taip, kad nebedavė žaibydybinio laiko ir atsirado pasiūlymas iš Lietuvos ryto. Na viskas. Kodėl atvykęs rungtyniauti Lietuvos rytą pasirinkai būtent šeštą numerį? Todėl, kad 16 jau buvo užimtas. Koks yra įsimintiniausias tavo metimas per tavo karjerą? Kad būtent tokio kažką nulėmusio svarbus, tai kaip ir nebuvo. Taip, kad tiesiog vienas buvo praeitais metais, kuris galėjo nulemti. Tai čia buvo per visą aikštelę ir ten kelių milimetrų pritrūko. Ten paskutinės sekundės buvo ir po atkovoto kamuolio baudas metį. Tai jeigu būtų įkrytę, būtumėm laimėję. Koks yra tavo mėgstamiausias krepšinio elementas? Kenrolas. Naujasis komandos treneris garsėja kaip gynybos specialistas. Kaip sekasi tau ir visai komandai išpildyti trenerio gynybos reikalavimus? Kol kas viskas vyksta, manau, neblogai. Kai vyksta klaidos, treneris pataiso viską. Viskas pirminai. O tu ar esi patenkintas savo žaidimo laiku, kai atėjo naujas treneris? Nesiskundžiau nei prieš tai, nei dabar. Tiesiog yra kaip yra. Čia per daug neįtakosi, tiesiog darai savo darbą arba tinki treneriu, arba ne. Vidurio polėjo žaidimas dažnai priklauso nei žaidėjo. Ar jau jauti ryšį su komandos iš žaidėjais žaidybinėse situacijose? Dabar žaidimas visas komandinis gerėja. Taip, kad aišku, tiek laiko jau praėjo, jau yra didesnis ryšys negu iš pat pradžių buvo. Bet taip, kad jau ten visiškai būtų, tai šiek tiek dar laiko reikėtų, aišku. Koks centras, prieš kurį esi žaidęs, yra fiziškai stipriausias ar techniškiausias? Galbūt Denis Markonado stipriausias, prieš kurį teko žaisti. Atvykęs į Lietuvos ryto komandos, sakėjo, ir nesi žaidęs LKL čempionate ir neįsivaizduoji komandų lygių. Taigi, koks tas LKL lygis tavo akimis dabar? Tai aš galiu tik pasakyti apie komandą, su kuriuom žaidėm. Visiškai kitoks lygis, ta prasme, negu prieš tai, kuriuose lygiuose teko žaisti. Tiesiog čia daugiau toksai krepšinis tose komandose žaidžiamas toks, nežinau, kaip čia tokį žodį tinkamą parinkti. Toks labiau gal padrikas, mes metą lekia visi, tiesiog taip. Mhm. Treniruotėse tu daugiausia turbūt žaidi prieš patriką, ar tai yra sudėtinga? Ne, kodėl. Kurioj komandai be Lietuvos ryto tau labiausiai patiko žaisti anksčiau? Kad beveik visose komandose buvo gerai. Buvo tenai epizodų, to prasme, sunkesnių, geresnių, bet šiaip visose gerai buvo. Kaip manai, jeigu tu būtum anksčiau atvykęs į Lietuvos rytą, ar žaidimas būtų komandos kitoks? Čia irgi vėlgi sunku pasakyti. Be abejo, mano būtų buvęs geresnis, nes aš būčiau anksčiau įsilėjęs iki komandos. Jeigu, to prasme, tarkim, nuo pat pradžių sezono pradedi, visai kitaip yra, kai visi klijuojasi. Tautai, koks jausmas įkrauti kamuolį krepšį? Geras, koks galima. O kiek tau buvo metų, kai tu pirmą kartą įkrovi krepšį? Oi, nepamenu dabar. Bet irgi mokyklai kažkada. Ar tu galėtum gyventi be krepšinio? Sunkiai. Kuris adaptacijos aspektas yra sudėtingiausias atvykus į užsienio komandą? Tu prasme, adaptacijos. Taip pat jis pats gal pradinis. Tiesiog būna lengviau, kai žinai jau daugiau kažkokių žaidėjų arba trenerį pažįsti nuo anksčiau, yra daug lengviau. Jeigu viskas nauja, tai tiesiog ten pirmą mėnesį, gal ten kelias savaitės. Tiesiog kol įsivažiuoja, po to jau, kai prasideda treniruotis, tai apie tai net negalvoji. Nes iš esmės visurgi tas pats krepšinis. Tai. Kuris komandos krepšininkas yra linksmiausias Lietuvos ryte? Ne, visi čia linksmi, ypač Lietuviai. Ar esi patenkintas šio sezono rezultatais? Tiek savo, tiek komandos dabar? Galėtų būti geriau, aišku. Kol kas judam sunkiai, bet galbūt pabaigoje bus viskas geriau. O kokios nuotaikos komandoje dabar? Ar pavyks sudaroti Žalgirį? Dėl to ar dirbam, pagrindinis tikslas toks ir yra. O kai bus, pamatysim, kai ateis laikas. Ar tave nustebino tokia Lietuvos ryto rūbinė? Dėl sportbučio? Jo, įdomiai buvo, aš manau, visiems, kas pirmą kartą ateina, taip toks keistas jausmas geras. Ir apskritai, ar esi patenkintas žaidimas Lietuvos ryte?
Tai be abejo, po tiek laiko ir grįžus namo ir aplamai visais aspektais. Ar turi kokią pravardę? Gal visi vadina tiesiog Lydeka? Nu, visai būna. Užsienį aš dažniausiai būdavau visą laiką tau, nes sunkiau. Taut vis tą negali pasakyti, tai tau būdavo pirmas trys raidės. Ar dažnai lankaisi McDonald'e? Kur? McDonald'e. Retai, su vaikais dažniausiai. Komandos velykinė nuotrauka nėra ir Tūro Jomanto. Kodėl? Tai sirgo. Jis labai panašus į garsų Lietuvoje virtuvė šefą Liną Samėną. Ar pats mėgsti pasidarbuoti virtuvėje, bei koks to mėgstamiausias patiekalas? Nu, laiko laisvo labai nėra, dažniausiai vasarą prie grilius. Jei laimėsi LKL čempionų titulą, ar stipriai švesi? Priklausys nuo komandos draugų, ką sugalvos. Esi iš Varėnos. Ar dažnai kaip tikras dzūkas eini į mišką grybauti? Jo, vasarą dažnai. Ar norėtum sužaisti vienas prieš vieną su Baracku Obama? Su ko? Baracku Obama, jam prezidentu. Ne. Ką veiksi, kai pasibaigs sezonas? Tai iš pat pradžio, aišku, polsis, o po to eilinis pasiruošimas kitam sezonui. Kurį komandos draugą pasiimtum su savimi į negyvenamą salą? Visus pasiimčiu. Per rungtynes matosi tik dalis tavo tatuiruotės. Kokie jinai ir ką jį tau reiškia? Tai kas matosi, ten tiesiog pratysimas yra pamaikė. Ką reiškia tiesiog nuo jaunystėj. Gražus daiktas buvo ir pasidariau. Kokiose komandose esi dar žaidęs? Pirma komanda LKK Atletas, po to Dniepro Petrovskas, Henzovas Capitals, Salandija, Patro Olimpija, Graikija, Igokie Partizan, Bosnija ir tada Kantu ir Pėzaro. Ir krasnį krilį. Kokį įspūdį palieka Vilnius? Gerą įspūdį, mes šiaip įprastai vasarom visada, kai Lietuvoje Vilniuje būnam, bet dabar daugiau to laiko. Palyginus su Samara, tai nuostabus miestas. Ar moki bent vieną Lietuvos ryto fanų skanduoti? Jeigu moki, gal gali ir paskanduoti? Nu, žinok, neįsidėmėjau dar. Ar turi kokią nors svajonę? Gal jau tau ją pavyko įgyvendinti? Tai tų svajonių daug visokių, bet kad tokia viena kažkai skirtinė didelė, tai tiesiog nu, turi kaip, tai daugiau ne svajonės, o tikslai tavo, kurios gali įvykdyti. Ar nustebai, kai pamatėjai tokį didelį vilniečių susidomėjimą rungtynėse prieš Chimki ir Azovmaš? Ar patiko atmosfera Siemens arenoje? Tai be abejo, kiekvienam krepšininkui yra malonu, kai komanda yra palaikoma kuo daugiau žmonių. Vis tiek smagiau yra žaisti negu tuščioj salėj. Ką keistum šalyje, jeigu tu būtum Lietuvos prezidentas? Nu, kai būčiau, tada ir svarstyčiau. Ar labai skiriasi Lietuvos ryto ir Krasnojo Krylia fanų palaikymas? Nu jo, čia didesnė grupė yra, negu Krasnojo Krylia. Išrinkau vieną klausimą Donato Žundos apie grybavimą klausimą. Kaip kraštiečiui. Ačiū, kad palaikote mus iki susitikimo atkrintamosiose LKL varžybose.